ką, klausykit, sezonas prasidėjo, mes pradėjom vėl filmuoti automobilius, BMW M3 apžvalga suėjo tiesiog neįtikėtinai. Pusantros valandos jūs kaip sakėt, kad vietoj gero penktadienio filmo žiūrit mūsų apžvalgą su Nerijum. Viskas tvarkoja, žinokit, visiems ačiū už gerus komentarus, už tai, kad dalinotės, matau, kad dalinotės įvairiose grupėse, mačiau, kad ir taginat mane Instagramą, Nerkę būtinai užtaginkit, jam tai patiks. Šiandien naujas test drive'as, naujas BMW, dar vienas BMW M2. Čia N18, tai kad jeigu esat jautrus, tai iš karto išjunkit ir mamai nesiskūskit. Man pasakė, šito automobilio savininkas sako, Nerkė tikrai žinos. Man parodė, aš tokiu, what the fuck, sako, Nerkė žinos. Ką? Kas tai? Išmetimo sistemos garsas. Kas čia per bairius? Čia kada padarai tą išmetimą būtent? Taip, performances. Afigėti. Nu tai pasiegi nėra šito. Ai, dėl to, kad mygtuko nėra? Nu tai ta prasme jo, gauni performance Double ir click, gauni track išmetimą. Mode. Nu. Tu matęs ten nors, kada nors gyvai? Gyvai nebuvau matęs. Gerai, davai, M2. Davai. Kas davai? Kaip tau, kaip kėbulas, gražus? Gražus. Ateik čia. Gražus kėbulas, gražios arkos. Ateik čia. Negražios galinės faros. Vau, matai, iš karto blėkavo pagausiu. Man vienintelis minusas iš tikrųjų šito kėbulo, tai yra būtent galiniai žibintai, realiai. Aš manau, kad jie padarė gražią, pasižiūrėjo, kad labai primena M4, galvoju, ne. Ten 15 štukų biuro skirtumas, aš žiūrėjau. Ne, nu, bazė. Čiagi yra antruko bazė, tai iš pradžių antruką išleido. Antrukas kaip atrodo? Ne, tai gerai, jinai pūsta, bet aš turiu minti, kad apie galinės faras kalbant, čia tos pačios galinės faras, nu, paprastam antrukė. Taip, nu, bet dar antrukas taip. Dar yra toks. Ne, tai apie tą nekalbam, apie kupą antruką aš kalbam. Buvo pirmukas. Taip. Po to atsirado antra klasė. Nu. Buvo vienas M, ne M1, vienas M. Taip. Žinai, kodėl buvo vienas M, o ne M1? Nes yra senas, ne labai senas kažkoks. Taip, ane. Yra superkaras, kartu su Lamborghini kurtas, kažkada tai labai senai BMW, ir jis buvo M1. Taip. Tai jie negalėjo, nu, sportbačiui, ta prasme, uždėto paties logo kaip superkarui, nu. Tai sustumdė vietom raidės. Bet jisai superkaras buvo ar tipo bandė kažką? Ne, nu, atrodė kaip, labai nu... keistai. Dabar žiūrėkit, atsirado toks M1. Ja. Pasakok, kas čia per automobilis? Nu ką, tai čia yra F87 kėbulas. Realiai, nu, tai yra M2. Sakykim, čia yra ne competitionas, tai yra standartinis modelis, jinai jau yra faceliftinta. Sakykim, unikalūs dalykai pa šitą automobilį vėlgi, aišku, kėbulų pūstumas, 4 vamžių išmetimo sistema, reiškia, durelės kaip ir paprasto antruko, nu, galinės arkos matosi, kaip atrodo, ratai tie patys kaip M3, M4. Kaip pas R10 BMW? Nu, čia jau atskira tema. Vėlgi, priekinės arkos pūstos, nu, šiuo atveju čia jau yra toks kaip ir muliažas, labiau estetinis dalykas. O, žiūrėk, tiksliai. Marketologai. Jo, tai va, nu, kadangi jiems kitą reikia turėti, tai ir tas dalykas nebrangiai kainavo, tai jie padarė. Nu, priekinė arka irgi akivaizdžiai matosi, kad gerokai pūsta. Iš tikrųjų, nu, agresyvus išraiškingas M-bumperis, vėlgi su daug labai angų dėl aušinimo. Iš išorės, nu, nežinau, ką čia daugiau aptarinėti, ta prasme, iš esmės, ko negavo, galim pakalbėti. Jinai, kas įprasta M-klasės automobilių yra. Taip. Tai nėra kapoto su iškelimu. Pavardum, jo. Sakykim, veidrodėliai, nu, šiuo atveju čia jau šeimininkas uždėjo aftermarketinius dangtelius. Jie standartė yra kaip paprastam antrūkė. Sakykim, negavo karboninio stogo. Iš tiesų, iš išorės, iš esmės, daugiau nei viską M-kės gavo. Apar širdies. Nu, čia jo, tai vat prieisim po jį. Ha,
Nuvaliau specialiai tau. Iš M širdies jinai gavo tik tai dangtelį M. Nes, nu, čia ir parašyta Powered by M. Ne M bet Power. Ne tiesiog M Power, jo. Kodėl taip yra? Tenais yra N55 variklis. Tai yra tas, nu, plačiai labai paplitęs BMW gamui motoras, kuris buvo montuojamas į trečiukus, į ketvirtukus, į septintukus, į penktukus, į X-us ir taip toliau. Tai yra, kur žymėjimas, grubiai kalbam, 35i, tai yra 335i, 435i ir taip toliau. Tai yra tas pats motoras, bet, nu, nėra 100% visiškai taip. Kadangi šitas variklis būtent montuojamas į M2 ir į M235 tarp kitko irgi. Apie tai pakalbėjęsim, žiūrėjau. Va, tai čianais yra kaltinis alkūninis velenas, kaltiniai švaistikliai, dadirbtas yra gerokai aušinimas, tiek tepalo, tiek vandens. Nu, kadangi vis tiek BMW kurdami tokį automobilį supranta, kad jis gali pilnai didžią laiko dalį leisti trasose. Jo, todėl viskas yra padaryta tam, kad užtikrinti jo pastovų tą deklaruojamų arklių ir newtonmetrų skaičių, kad jisai nekristų į limpmauder ir nemažėtų galingumas. Galima šiek tiek į vidų gal pasižiūrėt. Ko dar negavo viduje iš tiesų? Tai gavo paprastas sėdynės, nu, ne emkinės vadinkim, ko kas bet yra paprasčiausios. Nes ne, yra čia šitas. Ne, ne, tai čia sportinės, ir čia sportinės sėdynės, kas ką turėjo ir M paketinį BMW. Ta prasme, jeigu pažiūrėt į M235 saloną arba tiesiog į, nu, su M paketu, bet kuri ten, kad ir 228, jis turės tokias pats sėdynės, išskyrus kad čianais yra M logo įspausta. Šiaip daugiau čia skirtumų nėra. Ko dar negavo? Negavo M mygtukų. Taip. Ką turi M3 ir M4 automobiliai, nu ir be abejo aukštesnės klasės M klasės automobiliai. Dėl to, ypač dėl šito dalyko labai skundėsi savininkai, nu, kad labai nuskriausti, nes, nu, čia toks kaip ir išskirtinis jau nuo 90-os kartos M bruožas yra iš tikrųjų ir jis labai patogus, nes nu, čia kiekvieną kartą reikia žaisti. Daugiau kaip ir skirtumų. Netikros lapkės? Nu, čia jau aftermarketo sprendimas, taip. Jis man nepatinka, bet čia ne mano automobilis, tai šeimininkui patinka, valio. Nu ir viskas, daugiau čia viduje iš esmės prietaisų skydelis yra M, unikalus. Jisai aišku visiškai kitoks negu pas M3, pas M4, nes jis tiesiog mažesnis taip. Ir nėra tų papildomų žiedų, šiek tiek kitaip išdėstyta, bet iš esmės jisai yra unikalus. Tai yra gradacija iki 300 km per valandą, M ženkliukas, na ir apie vidų tik tiek, daugiau tai viskas standartas. Užvesk ir spausim mygtukus. Nu davai biškį pagazuok paprastai, nes man įdomu, on kiek skiriasi. Spaudžiu du kartus. Jauti kažką? Palauk. O tau parodė kažką ir ne? Aš dar perėjau dabar į sportinį režimą čia. O, atsirado, dabar užsidegė. Skamba neblogai. Gražus 3 garsas. Litrai, nu. Gražus garsas. Su, važiuojam? Važiuojam. Pala, prolyti. Neskubėk žiūrėdamas. Pamiršai laiką, jau matau, kad pamiršai laiką. Pamiršai pakomentuot, kad lauki, kad žiūri, kokį nori automobilio sekantį, kad mes patestuotume. Ir tikrai matau iš akių, kad pamiršai pasidalinti su draugais. Davai, laikas, pakomentuok, pasidalink su draugais. O dabar tęsiam peržiūrą. Klausyk, mano šiaip užduotis, nu turbūt šito test drive'o suprast, ar iš vis reikalingas šitas automobilis buvo, ar jisai grinai marketinginis kažkoks žingsnis, sakykim, kad pritraukti ir babkių užsidirbti. Man jau atsakinėt? Jo. Tai aš tau atsakysiu labai paprastai, kadangi, nu, pradėkim nagrinėt, nuo ko prasidėjo iš esmės visa M, sakykim, istorija.
Ne, tarkim. Čia Hebra suprato, čia valandą kaip minimum, taip kad užkandžių ten alaus paimkit, nežinau, ką jūs ten be alkoholinio, dar kažką čia. Ne, šiandien susiaurinsiu viską labai paprastai. Tai sakykim taip, kad unikalumas M3 visą laiką buvo iš esmės, aš, nu, ta prasme, ne šiaip sau sakau M3, nes jeigu kalbėt apie aplamą M-kės, tai kaip ir toks, nu, bazinis, legendinis automobilis yra 30 kėbulas M3. Taip. Kuo jisai pasižymėjo? Jis buvo ultra mažas, ultra lengvas, super gerai subalansuotas. Tai yra grinai automobilis skirtas teikti kaifą vairuojant. Taip. A ne? Ir kas dabar atsitiko, einant iš kartos į kartą? Augo dydis, augo automobilių dydis. Ir ką mes dabar rezultate turim? Aš turiu M3, ar ne? Kuris realiai yra turbūt, nu, sakyčiau, didesnis už šią 3.9. Tai yra už penktuką, kuris ten buvo prieš porą kartų. Tai yra, nu, M3 užaugo labai dydžio prasme. Todėl BMW pradėjo lipti nuo trečios klasės žemyn ir atsirado mažesni automobiliai, nes tokie grinai vairavimo fanai, jie, nu, pradėjo zūzinti, kad, nu, kur dingo tas dydis mašinos. Tai jie turėjo tą užpildyti nišą ir jie tiesiog pasiūlė tokio... Tai yra būtent mylėtojams automobilių, kurie nori mažo kėbulo. Va tau ir atsakymas. Tai yra joks nemarketinginis, tiesiog buvo poreikis rinkoje tokio dydžio automobilių. Ir prasidėjo nuo vienas M, kuris irgi nebuvo M-kės. Ne, tu nenaudok tokių žodžių, nebuvo M-kė. Jisai buvo M-kė, viskas... Nu, variklis, ne M-kinis. Žiūrėk, aš tau gal taip paaiškinsiu labai paprastai, kad yra... Sakykime, automobilis kaip žymimas yra? Tu, pavyzdžiui, esi identifikuojamas kaip nors erdvėje. Ką tu turi asmens kodą? A ne? Tai automobilis turi kėbulo numerį. Tai arba, taip galbūt, VIN numerį. Nu, aš suprantu, bet ir... motoras, ne M-kinis. Palauk, tu nepermušinėk manęs su savo nesąmonėm. Čia skambučiu pasakyti. Jo, tai vienu žodžiu, idėja kokia yra? Kad automobilis yra M automobilis. Kad pas jį nėra 100% M variklis, taip, tai yra tiesa, jisai nėra M variklis, bet kaip ir ant variklio užrašyta yra Powered by M, ar ne? Nu, tai ta prasme, kitaip kalbant, jie pradžioje, kodėl jie paskui į competitioną įdėjo visgi S55 variklį, aš šito žingsnio sunkiai suprantu iš tiesų, nes nu, gaunasi toks kaip ir iš pradžių, ta prasme, neįdėjo M variklio, tai yra, kaip ir apkalbėjom, tai yra įdėjo N55, bet šiaip, nu, koks tau nachren iš esmės skirtumas? Ta prasme, arba tau patinka su ją važiuot, ir, nu, ta prasme, ar tu jauti M dvasę, ar tu nejauti. O į tą atsakyt, nu, tai čia, ta prasme, kiekvienas individualiai turi. Aš kol kas neatsakysiu, nes nevažiavau dar. M2 competition yra tikra M-kė. Leid, užsikniskite tenais komentaruose, sakykit, ką norit. Aš žiūriu į variklį. Šitą variklį galima pamatyti ir penktukį, ir trečiukį, ir ketvirtukį, ir visur kitur. Nu, ne visai taip. M variklių... Ašgi sakiau, kad jis skiriasi. Ta prasme, tokio nerasi. Ir esminis dalykas yra tas, kad, nu, vėlgi, aš, pavyzdžiui, nesuprantu, kodėl BMW, ta prasme, padarė šitą upgrade'ą šitam varikliu realiai, šitai mašinai, kalbant apie... Vat, apie tai. Alkūnį velinį ir švaistiklius, todėl, kad, nu, nežinau, iki 500 arklio galių, ta prasme, ir su tais standartiniais viduriais, tas N55 variklis jisai laiko ir nesubyra tą stomuklinę pas jį. O kadangi jie apsiribuojo čianais tarp kitko, čia yra 307 arklių. Taip. Va, tai kam reikėjo iš tikrųjų stiprinti vidurius? Nu, čia vėlgi toks suktas klausimas. Aš manau tam, kad būtent vat, jie galėtų pasakyti, nu jo, čia nėra lyg ir empoweris, bet mes nu, jį tai... dirbom. Ir vat jisai jau nėra paprastas M55. Nes taip, tai vadintųsi M235, ai, nedadirbtas. Nu ne, nu, tu pala. Apart pakabos. Arkos, nu, taip, pakaba, gerai. Kėbulas. Kitas visas... klausimas. Šitas ir competition modelis. Taip. Vapšiai competitionas nieko iš šio nepaliktų, teisingai? Kuria prasme nepaliktų? Tu turi minti performance'o prasme? Nu taip. Nu, nėra ten toks didelis tas skirtumas iš tiesų. Nes realiai, nu, mes privalom kalbėti visą laiką apie stoką. Nu, nes nu, taip. Ten jau paskui, ką gali padaryti, čia jau žinai, atskiros temos. Tai, nu, tai okei, tai čia 307 arklių, pas tą 410. Nu, skirtumas didelis, sutinki. Taip. Bet jisai nėra kolosalus. Ta prasme, stokia. Tai... Nu, čia M-kė?
Вообще не яудит, вообще не стови. Ну, сори, блядь, savininkas, bet вообще не стови. Ну, не стови. Ну, gerai, aš kol kas apie tą visą dalyką nepasakosiu ir nu, nesakysiu savo įspūdžio. Ne, ta prasme, apie mašinos važiavimą, apie nestovėjimą kitą laidą. Kita rubrika. Ne, ta tema, jo. Kita rubrika būtent. Ta prasme, ten jau net tas drive'as bus. Ne. Nu, kažko kito tas drive'as. Iš tikrųjų, tai aš nenoriu sakyti nieko apie važiavimą, tol kol nu, nevažiavau. Nepamiršk, kad DSC išjungtas. Žinau, bet aš čia nebijau spausti gazo dugno. Nu, žinok, nebūk toks tikras. Nebūk toks tikras. Okei, okay, ne dėl to, va. Dėl, va, kad DSC tik tai būtų. Aš turiu minį, kad akceleratoriaus atžvilgiu aš nebijau spausti. Nu, dėl to, kad tu nesenai važinėjai su mano MK. Ir vis dar nespaudžiau. Nu taip, bet supranti, kad... Ai, nu ką mes nepakalbėjom, tai tu mane vis labai mėgsti neišsakius iki galo minčių permušti. Tai mes pradėjom kalbėti apie dydį automobilio. Taip. Tai mes apie tai kaip ir viską apšnekėjom, kodėl ir kam jis reikalingas, bet yra ir vienas bet. Turime, šita mašina yra iš tikrųjų grubiai, kalbam 50-60 kg, tik 50 kg lengvesnė negu M4. Nes ten karboninis stogas, ane? Nu, ten daug niuansų yra susijusių su tuo. Bet aš kaip ir minėjau M3 test drive'o metu, čia nebuvo kur mažinto svorio daugiau. Nu kas, kame čia sumažinsi? Variklis tas pats, greičių dėžė ta pati, pakaba visa ta pati, stabdžiai tie patys. Nu, iš esmės viskas tas pats. Tai, nu, ta prasme, jinai šiek tiek mažesnė. Tai vat šiek tiek to svorio ir gavosi nukirpt. Be to, kad svorį kirpt drastiškai, reikia naudoti nu, labai brangius daiktus. Tai yra, nu, vadinkim grubiai, tai yra karbona, ar ne? O jeigu tu prikišiai ją karboną, tai yra padarysi ją nimbo tokią visai lengvą, tai tada tos mašinos kaina bus kaip 3 ten M4 jisai kainuos, tai tada jo nieks nepirks vėlgi. Nu, gal ir pirks tenai, sakykime, jeigu ten išleisi, nežinau, ten limituota super versija kažkokia tai, tai gal ir pirks, bet šiaip iš esmės, nu, praranda prasme. Todėl... Dugnas. Nu. Nu tai ką? Aš turiu bijot M-kės, aš turiu bijot. F10 vapšė bijo, pizdatenais. Nu ten yra atsukta, okei okay, buvo, belinkai. M3 bijau, seno tavo M3 bijojau, tavo dabartinės bijojau, šitos aš nebijau. Jis turi gazdinti. Nu, matai, tu nepamirš, kad pas mane prie tos pačios beveik masės, nu kadangi aš ir sakau, skirtumas simbolinis realiai yra svorio. Tai yra, grubiai kalbam, jeigu čia bakė bus pilnas bakas, ta prasme, kūro, pas mane ten, nežinau, likutis 15 litrų, tai jų svoris faktiškai išsilygins visiškai. Bet pas mane yra ant 100 arklio galių daugiau. Supranti? Tam blėt krastą moka bakės, ar ten dabar inčkeipas, ar kas? Tai aišku. Tik tai, kad abi BMW, tai koks skirtumas. Ta prasme, vieną apšikinėjau kitą giriu, tai nu, vis tiek šūdas gaunas. Ne, tai viskas tvarkoja. Nu tai gerai, įspūdžiai yra įspūdžiai, pažiūrėsim paskui mano kokie įspūdžiai bus. Aš visai kitaip pateiksiu tą informaciją. Tavo pramokėto viskas. Nu, nevažiuoja, mažinu. Ne, emocija yra, bet negazdinai ne manęs. Ir aš per savaitę netapau be baimių. Tai paskui išsikratysi ten kelnes. Matai, pagal kvapą taip netrodo. Matai, kokias plačias aš sidėjau. Pagal kvapą taip netrodo, žinai. Minkštesnį iš karto galima pasakyti. Džiauriai minkštesnį. Nu, tarsi, smarkiai minkštesnį. Tu su ko čia lyginis? Su M3 mano? Jo, jo. Nu, taip. Kainos skirtumas. Šita M4 bazė nuo šiam 3, nuo 8-3 atsiprašau, žiūrėjau, šita M2 bazė, jo competitionas be... Šiam 8, 15 tūkstančių skirtumas. Nu. M3 bazė, nes dabar neprasiduoda, nu, tai, tai nepasakysiu. M4 ten nauja maždaug 2-3 tūkstančiais eurų brangesnė buvo už M3. Nu tai 80. Nu grubiai. Nu, tai skirtumas 12-13 tūkstančių. Jo, jo. Nu tai, ką tu norėjai tuo pasakyti? Per daug nedarinkė, tik už 12 tūkstančių. Nu ką reiškia tik už 12, tu procentaliai visą laiką žiūrėk. Tu žiūri į absoliutų skaičių, kas atrodo lyg ir nedaug, bet, nu... Yra skirtumas. Bet to aš sakau, čia, nu, pointas gal ne tiek kainoje yra, tai yra būtent automobilio dydyje. Tai yra tas, ta prasme, kas nori turėti mažesnį automobilį, be TM-kę. Ir jo, čia tas iš tikrųjų šiek tiek keista. Būtent keista, apie ką aš turiu minti, sakydamas, kad keista, dėl kalbant apie svorį. Tai prasme, tiesiog gabaritai sumažėjo ir viskas. Jo, gabaritai sumažėjo, svoris beveik ne, tai tas toks šiek tiek yra apgavystė realiai.
Nu, tu tipo, lyg ir perki tokį labiau į vairuotoją orientuotą automobilį, bet jis iš tikrųjų nichrina dėl savo svorio, nu, tokių netampa. Tu F82 važiavai gale. Važiavau gale, taip. Normaliai. Uh-huh. Pasižiūrėk, čia važiuotum gale. Nu, tai kad tu guli, bet jeigu tu normaliai atsisėstum, tai manau, kad taip. Tai galėsim paskui pabandyti pažiūrėti. Bet, nu, minį, bet, žinai, bet čia nėra sėdinės muliažas. Nu, ta prasme, jisai tel, čia... ten normali sėdinė yra gale, ta prasme, ir vietos, nu, pažiūrėk už manęs, aš dabar sėdžiu, nu, taip irgi įsidrėbęs biškutį, vat normali mano sėdėsina, dabar pažiūrėk vietos. Mano 1,9 m ūgis yra. Ką, ten nėra vietos? Yra. Aš tau žinai, ką pasakysiu, vat, man kol kas, nu, vat, aš labai gaila, kad senai va, suvažiavę su E6 M3, nu, turiu minti taip, savo. Taip. Ir aplamai, nu, nes aš po savo tai ir nesu nieko ir nevažiavau. Bet man žiauriai jinai panaši. Ir realiai, aš kaip pagalvoju, tai svoris šito automobilio yra jis faktiškai viens prie vieno kaip kem šeštos semkis. Tuo skaičiai, taip. Skaičiai variklio yra aukštesni. Ten buvo 3,43. Ten buvo 3,43 arklių, jo čia yra 307, bet su torku iš vis yra praraja. Nu kaip, tenais buvo 305, čia yra 405. Nu taip, bet aš turiu minti, kad jausmas vat, viduj man atsėdus į šitą mašiną, taip, čia viskas naujau, gražiau, ta prasme, naujas interfejsas, viskas. Ta prasme, jaučiasi, kad tu važiuoji su šviežiu BMW, bet pats pojūtis, va taip sėdint, man atrodo, aš tarsi persikeliu į M6, M3 laikus. O tai nėra blogai. KM6 M3 buvo brutalus automobilis? Jo. Brutalus? Jo. Kaip E92? Nes tas buvo pizda brutalus. Žinok, aš tau pasakysiu taip, kad KM6 brutalesnis yra automobilis negu E92. Važiuoti reikia ekstremaliai, kad suprastą dalyką. Pasitrumpesnė ratų bazė. Jisai, ta prasme, lengviau statosi skersas. Jis norėjo tave nužudyti? Būtent, kad jį sunkiau sukontroliuot negu E92 M3. Ta prasme, ar jis norėjo mane nužudyti, nu kaip čia tau atsakyti tą klausimą, supranti, tą įspūdį visą, va, tu, ko tu čia nejauti, taip. Dažniausiai suteikia beprotiškas torkas. Tai yra va, tas užplėšimas. Tu su mano mašina matai, kas darosi, kai važiuoji iš eigos. Nu. Važiuoji antra, važiuoji savo ramiai ant kempiam, spaudi gazą dugną nurauna, ir nurauna nafik, jie skersa iš karto ten. Nedaug dėvė biškį posūkis, lanksas, jinai iš karto skersa stojasi. Čia aš irgi pajaučiu, kad to nėra. Nu, galbūt ten dabar Hebra parašys, kad pasnerka gal ten padangos plikos ir 2000 metų, tai ne, nuraminu, Mišakai 4-esai, visiškai nauji šių metų, ta prasme, tai yra nu naujausias produktas, Michelino, šiaip superinės padangos iš tiesų, bet, ta prasme, tas Michelinas torkos, nemoka, man, vat gaila. Kur, kai pasakėjai, man galvoju, čia tau nemoka, man tai, no. Supratau. Ne, iš tiesų, atsibūskai ten, biški, Michelinas. Jo, tai... Čia irgi, tarp kitko, Michelinas padangos, taip. Kitas modeliukas, bet čia pilot sportai yra, ta prasme, tai irgi geros kibios padangos, bet aš sakau, kol kas man toks įspūdis iš to, ką aš mačiau, blėt, jinai realizuoja galę. Nu, ta prasme, jo, tu užmėjai jo. Ir nebuvo to bairio, kaip pas mane ten kasasi. Tai man tas, žinok, patinka. Nu, aišku, aš suprantu, ta prasme, aš jaučiu, kad performance'as čia ženkliai mažesnis yra negu pas mane. Nu, bent pagal pojūtį. Mes paskui, aš manau, kad pamatuosim, kaip tai yra realiuose skaičiuose iš tiesų. Bet pagal pojūtį, man atrodo, kad šita mašina iš tikrųjų yra, nu, ženkliai, kaip tu ir tu sakai, nu, nėra to tokio brutalaus valinimo, kaip pas mane. Žiūrėk, dugnas, 3000. Tu pasakai, kad jinai kaip atmosferikas. Jinai kaip atmosferikas ir elgesi. Bet tas man patiko, supranti, kaip BMW sugebėjo taip sukontroliuoti turbiną. Nu, ta prasme, nu, blemba. Ai, nu, čia tarp kitko, reikia dar pažymėti, kad čia yra viena turbina, ne dvi, kaip, pavyzdžiui, mano atveju. Kas iš tikrųjų man patinka, vat ką aš jau dabar girdžiu, garsas jau tiesiai duslesnis yra gerokai išmetimo negu pas mane. Va, dugnas, žiūrėk, dugnas. Nu, tai pažiūrėk į skidometrą. Tai tu, kam tu pavarą jungi, čia ne dizelis?
Supratau, aš pas biškutį įvesiu žmonės į tusovkę, tai perjungė pavarą prie 5000 MK. Nes aš daugiau nenorėjau spausti. Ai, tu nenorėjai spausti. Tai kad tu nepaspaudėjai, tai kur tu važiuoji, tai ko tu iš jos tikėsi? Ant 3 štukų RPM važiuoja, karočiai nori, kad MK važiuoja. Pas tave nuo 3 rauna, okei, okay, gerai. Praraja, blėdi. Kol kas praraja. Beje, langai uždaryti? Jo. Girdi? Girdžiu. Švilpia. Efke. Taip, taip, atrodo, kad neuždaryti langai. Nu čia efke. Nu, pas mane matai sedanas, pas mane tyliau. Bet šiaip pas M4 irgi ta pati problema yra. Yra plamai pas F liniją, ką aš jau sakiau ir praeitoj laidoj, yra ta bėda. Tai yra, ta prasme, triukšmo lygis yra santykinai pašokęs. Lyginant, pavyzdžiui, su E90, E92 ir panašiai. Ir tas labai liūdina. Nu, ta prasme, BMW, aišku, pasiteisins. Jie sakys, Hebra, jūs visą laiką zūkėt, kad mes svorį turim mest. Aš jau dėl garso sakysit. Todėl mes dar jau vienau per kolonkės jūsų garso. Ne, dėl garso tai chui su tuo garsu. Bet, ta prasme, visi zūzina, kad mašinos sunkios darosi. Su svoriu automatiškai dingsta mašinos sportiškumo pojūtis. Tai jie padarė, okei, okay, sako, mes jums va, padarėme kiem 6M3 svorį. Nu, švilpia, sorry guys, nu, bet kažką aukot reikia. Nes tu gali aukot, kaip aš ir sakiau, naudot labai brangias sudėdamasias dalis, tai yra naudot karboną, pavyzdžiui, ar ne, vietu ten metalo ir panašiai. Ir tada, nu, neprarast garso izoliacijos, bet tada tu automatiškai prarandi kainą, tai yra, jinai auga beprotiškai. Kita opcija, nu, tu tą prasme, kau nereikia viską išmėtai. Ką pirmą išmėti, kas sveria? Garso izoliacija. A, tarp kitko, čia Audi pliusas labai didelis. Taip, Audi turi žostką minusą, nes jos, nu, visą laiką yra sunkesnės. Už BMW ženkliai pagal klasę žiūrint. Bet garsas, nu, garso izoliacija, tai yra, nu, fantastiška lyginant su BMW. Kurią kartą be paims? Žinom, vakumas. RS3 yra konkurentas M2? Taip. Taip, ir tarp kitko būtų visai įdomu patestuoti. M2.9. Pas RS3, ne, tai žiūrint, kuris yra lemba vadimai, tu mane išmušė. Ne, dabar išėjęs RS3 yra sedanas, dėl kurio visi myža. Nu, kaip myža, nu, ta prasme, realiai ten Audinė paėmė ir atgaivino savo legendinį 2,5 5 cilindrų litro variklį. Įkelbasino jį į ten. Tenais yra gamykliškai 400 arklių, žiauriai tvirtas, žiauriai gražiai skambantis motoras. Tai ta prasme, tai tas, aš manau, tarp kitko, čia gali būti ir atsakymas, kodėl BMW į M2 įdėjo, į competitioną įdėjo S5-5. Nes jiems reikia negauti struškių nuo RS3. O AKM5, tai turbūt jau struškų duoda taip, kad bilet ten mažo nepasirodės. Ne, nu ką reiškia duoda, tai aš tą prasme, tu turi minti vėlgi, kalbam apie tiesį. Hebra, reikia visą laiką sudėliot, kalbant apie tuos tris automobilius, automobilių filosofinius klausimus. M2, ta prasme, M klasės automobilis niekada nebuvo apie performance tiesioj, niekada. Ta prasme, dabar čia jau kažkaip ypač tų didelių sedanų klasėje, jie įsivėlė tą kovą, ta prasme, ir... Ir duoda visiems struškių. Nu, duoda dabar struškių, jo, bet šiaip, kalbant apie ypač mažuosius M klasės automobilius, nu, niekada jie nebuvo, ta prasme, tiesiojoj karaliai. Todėl, kad paskirtis visai kita, tu turi gauti kaifą nuo vairavimo, nuo balanso automobilio. Ir tą kaifą jis duoda. Ir triukšmo dachera savo neduoda, nes man jau reikia rėkti. Ta prasme, kad čia kažkas girdėtųsi. Achujienai nesijaučia greitis. Pliusas. Vapščiai nesijaučia greitis. Tai kad tu važiuoji ant 110. Taip. Bet nesijaučia. Važiuoju 20, nesijaučia. Vapščiai. No. Čia M. No. Dalykas, ką galiu iš karto pasakyti, stabdžiai super pasverti. 100% sutinku. Ką? Sutinku 100%. Ta prasme, tikrai, tas pirmas eiga stabdžio pedalo, pirmas prisilietimas kaladėlių prie tobulai pasvertas. Automobilis pravažiavos 2,5 tūkstančių. Nesvarbu visiškai, bet jisai ir po 50 tūkstančių lygiai taip pat bus koks skirtumas. Bet tiesiog kažką turiu minti, kad nėra per jautrus tas stabdis, kaip padaro ten, nežinau. Lankai. Nu, tarkim. Ne, nu, nevardinkim konkrečių automobilių, bet, ta prasme,
stabdis pasvertas tobulai, tikrai. Labai malonus pirmas kontaktas, tu jauti, kiek iš stabdis. Nu, aišku, čia tie patys stabdžiai kaip mano mašinoje, tai aš pripratęs prie jų iš kitos pusės, bet tas iš karto ok. Turiu meni, kad nenuimė ir neuždėjo gaidžio. Tikrai taip. Jo, stabdžiai buvo. Jo, tas vienareikšmiškai. Dabar tuoj pabandysim toliau suprasti, kas čia darosi. Aš kol kas autostradai važiuoju, tai aš nihera čia nesuprantu. Dabar, nu, ok. Galim ką dabar pakalbėti? Galim pakalbėti apie performance. Septinta pavara. Nu, jo, lyginant su mano automobiliu, čia praraja yra iš tikrųjų. Bet jinai nėra buka. Jinai tiesiog lyginant su M3 yra lėtesnė. Nu, be to, čia ir BMW tikslas, nu, kaip jie galėjo padaryti šitą mašiną, sakykime, vienodai greitą kaip M3. Arba M4. Klausimas, ar jinai buvo reikalinga, vat. Tuo ir atsakysim, visi tą klausimą. Tuo atsakysim. Jūs nereikia pavažiuoti suprasti. Vairo pasvirimas, tarp kitko, vairo pasvirimas yra toks, kaip pas mane buvo iš gamyklos. Nepatinka. Tai rūsime, ką aš ir kalbėjau, kad stokia, aš nu, nejaučiu centro vairo visiškai. Nu, man dabar akis užrišk, aš nesuprasiu, kur yra centriukas to vairo. Nu, tu prasme, to vat trūksta man pojūčio. Ženkliai lengvesnis vairas negu mano. Nu, tu prasme, aš suprantu, kad aš daugiau čia nieko negaliu padaryti iš tikrųjų, nes aš jau sportą įjungęs. Tai jinai jį suveržusi. Kaip be būtų keista, nu, jis tikrai lengvesnis, gerokai negu mano lengvesnis iš tikrųjų. Matai, dar yra toks blogas dalykas, kalbant apie mano pojūčius, yra netgi apie mano asmeninį automobilį, nes aš su jo nihera beveik nevažinėjau, nesu kalibravęs jo pagal GTS nustatymus, o aš kaip ir sakiau, po sukalibravimu GTS viskas koordinaliai pasikeitė. Vairas, greičių dėžė, DSC sistema, šiaip elgimasis posūkiuose ir taip toliau. Šiaip žymiai didesnis buvo dirolas negu pas mane, bet nu, pas mane iš kitos pusės vėlgi. Aktyvi pakaba, sukalibruota pagal CS ir spiruoklės HR sportinės. Nu, stoja? Kaip? Atsistoja? Palauk, dar aš nesupratau. Nu, tai aišku, kada greitis ahujienas ir siaura pasidaro. Nu, tai adrenalinas yra, bet jis įbėgėja. Koks nafig adrenalinas dabar? Tu čia manęs neparinka apie jokius adrenalinus, aš bandau suprasti, jos elgėsi šiaip. Nu, sutika nori, važiuoji posakį užtikrintai, nei. Vairas iš tikrųjų norėtųsi sunkesnio. Nu, trūksta man. Tai prasme, man, nu, atrodo, kad jisai yra realiai per lengvas. Jisai netgi, aš važiuoju ir jis turi tokį plaukiojimą, ta prasme, pats iš savęs. Nu, turiu minti, kad ant tiek lengvai sukas jis man, lyginant su mano, kad aš jį, ta prasme, mašina pas mane ganasi šiek tiek taip plaukiojo posūkio metu ir per nelygumus ypač. Vat pagrindinis klausimas mano vakaro toks. Yra M240i X-Drive'as. Yra? 300 km arklių, 500 Newton'ų. Čia yra 370 arklių, 30 čia daugiau ir mažiau Newton'ų. Tiek pat, 35 Newton'ais mažiau. Nu, čia, žiūrėk, tai pataisys, palauk, apie Newton'us pakalbu. Čia yra 400-5 Newton'ai, bet jinai turi overboost funkciją. Tai yra, kai tu pisi kickdown'ą, pavyzdžiui, lenkimo metu, jinai 10 maždaug sekundžių overboostina ir gaunasi 500 Newton'ų. Gerai, aš nusipirkęs M240 X-Drive, atpisu M2. Čia prajobas BMW marketologų, mano nuomonė. Nu, bet tu vėlgi, tu matai, tu vėl suvedi viską į performance tiesioji. Nu, bliat, tem nėra apie kiek performance, žmonių, ypač tokio dydžio automobilio. Kiek žmonių jį bošina posūkis arba nuvažiuoja į trasą, kur netgi Lietuvoje yra viena arba kita trasa, viskas. Tu nusipirkė M2, atvažiuoja M240. Taip. Ir tvarko tave, kuri yra pigesnė turbūt Vadimai. Apie 10 žiūrėkų. Tu nusipirki va tokį va 335, kai priešais mūsų važiuoja. Palauk, paklausyk manęs. Bet tuningu. Nu, ten, bet tuningu. Ne, nu, tiesiog, tai šitas išvažiuoja dvi automobiliai. Nu jo, bet aš apie pinigus kalbu, tu akcentuoji sumą. Tai aš nusipirku tokį už 10 štukų, įmetu ją dar 10 štukų ir aš, blėt, raskau visas semkės, pohui, skersai išilgai. Nu, ne apie tai kalba eina. Ta prasme, ne čia yra esmė šito automobilio. Čia yra Marketo automobilio labai esmė. Ar jisai teikia tau kaifą, ar ne? Važiuojant. Nu, aš galiu pasakyti tiek, kad pojūčiai žiauriai panašus yra važiavimo. Nu, ta prasme, vis tiek aš jaučiu, kad tai yra ta pati kaip ir remkė. Performance'as tiesiojoj
ženkliai silpnesnis, bet nu neįtikėtina, hebra, tikrai neįtikėtina, jinai važiuoja visiškai kaip atmosferikas. Nu tai prasme, aš vat nuspaudžiu. Kur ta turbo? Kur turbo? Nu. Nu jos nėra. Nėra. Va čia kosmosas. Nu, man blet, gal jinai nepučia? Ne, jinai pučia. Aš matau pagal kaip greitėja, viskas gerai, bet blet, pas mane jinai, nu, brutaliai taip okay, užbūtų. Dvi tu ten, čia, ne, tai, čia bent jau pusė turėtų būti. Nu, bet supranti, pas mane realiai yra ten kažkur, sakykime, aš va dabar kai užlupu dugną, čia yra 500 newtonų, ne? Pas mane 507 maždaug tuo metu būna, ne? Nu. Nu, negali būti tokio gepo. Nu, ta prasme, nu, pojūtis tai labai skiriasi, žiauriai. Nu, ta prasme, tikrai neatrodo, kad... Bet va, posūkis smagu važiuoti. Nu, žiauriai. Ta prasme, toks... Nu, yra tas. Jaučiasi, kad trumpesnė bazė mašinos. Jau tik, kad jinai kitaip biškutį elgiasi. Nu, va, tu jautrumą... Ta prasme, ant kiek jinai greitai reaguoja į viską. Ta trumpesnė bazė, jinai turi savo to kaifo, iš tikrųjų. Turi. Gazo pedalo pojūtis geras. Jeigu jau ten būtų... Ne, nu aš turiu mintį reakciją jo, žinai, jis nėra per jautrus, nėra per bukas, viskas yra gerai. Nu, greičių dėžė čia daug kalbėti apie ją nereikia, čia ta pati greičių dėžė kaip pas mane, tai tarp kitko ir čia jaučiu iš tikrųjų skirtumą, kalbant apie... GTS nustatymus. Jo. Pradeda stuvatsą, ne, nuo 6000 kažkur. Nu... Negaliu pasakyti, kad jinai nevažiuoja. Jinai važiuoja, bet... Jinai važiuoja, bet, nu matai, blemba, čia tas pats, žinai, kaip, nu, mes persidom nuo galingesnės ant silpnesnės, nu, tai toks yra disappointmentas. Nu va, čia dabar prasideda jos toj kelias, ta prasme, prasidės šitą į mašiną skirtas. Stabdžiai fantastiškai. Stabdžiai super, tikrai, voga. Nu, turisime, jie nu, nėra kad geresni negu pas mane, bet iš tikrųjų galbūt atsižiūrint į tą šiek tiek masės ir dydžio skirtumo kėbulo, nu jie preciziškai man veikia. Turisime, viskas tikrai yra labai smagu. Vairas norėtųsi, kad būtų šiek tiek, žinok, sunkesnis. Man posūkių metu jisai, nu, blemba, man trūksta to... Emkės vairo pojūčio, kurį aš turėjau visose mašinose, prieš tai turėtųsi emkį. Tai ne, pavažiuom dar tenais, aš biškutį dar noriu suprasti iki galo. Man toks jūsų, kad jinai neišės iš 5 sekundžių. Arba vos. Nu, pamatysim. Jinai realizuoja galę. Realizuoja. Uh-huh. Nu, bet aš tau sakau, nu, blemba, aš nesu, neatsimenu, kada, nu, aš matai, labai senai ir nevažiavau su BMW, pavyzdžiui, ten, nežinau, kokių, ten, 435 ar 440. Blet, joje nėra turbo pojūčio. Ir man, žinok, tas patinka. Ta prasme, man šiek tiek nuvilia bendra akceleracija jos, iš tikrųjų. Bet man pojūtis galios pateikimo labai patinka, iš tikrųjų. Nu, blemba, jinai... Neturi to tokios pulo, tai gaus. Tu prasme, kad nurauna. Aš, pavyzdžiui, nebijau su ją visiškai posūkio metu spausti. Tu paspaudi ir jinai, nu, greitėja, jinai kaip atmosferikas važiuoja. O čia yra didelis pliusas, beje. Kam? Koks pliusas? Kame pliusas? Kame pliusas? Civiliniam automobiliui, čia pliusas. 235, 240, čia pliusas. Hebra, šitas automobilis dar kartą ir dar kartą pasakysiu. Jo pagrindinė paskirtis būtų kaifovai vairuojant. Ta prasme, tu turi kaifą jaus nuo jo vairavimo. Ir jeigu tu važiuoji su tokia mašina per vingiuotą vietovę žiaurį raižytą, arba okay, trekia uždaram kažkokiam, tu nuo to kaifuosi, kad jie nenuraudinėja šiknos. Taip pat kaifuosi netikėtai. Nuo 235 galo varoma. Ne. Čia difas blokuotas? Tikras? Ta prasme, tu važiuosi skersas, trečias, jeigu norėsi. Padaryk, įdomu, ar jinai tą sugeba? Aišku, kad sugeba. Žiauriai malonus galios patikimo, ta prasme, būdas. Žiauriai malonus. Aš jau pasilgęs iš tikrųjų šitą esu. Man dabar, kuročia, o taip, jeigu važiuoji laikydamas 3 štukas RPM ir aukščiau, nes
kažkur prie 2,5, ten važiuojant 4-5 pavarą jau įvyksta tas turbos pūlasis, bet jis toks žiauriai mažai juntamas, ta prasme, jis nenuvildinėja, ta prasme, nu nėra to tokio papo, kas man žiauriai patinka. Čia važiuoji, va, ta prasme, užspaudė ir ramiai laikai gazą dugną, jinai, nu, nėra to tokio pam, pirmo tai kur to M? Tokio. Ką? Tai kur M? Tai čia yra, kur blėt, M emocija? Čia yra M. M visą laiką buvo apie, ta prasme, valdomumą ir prognozuojamą charakterį. O kai atsirado turbinos, blėtinai dalinai tą prarado. BMW kaip tik bandos, kodėl, pavyzdžiui... Kada atsirado palieka... turbinos, ar kaip atsirado stage 2? Nu, tai stage 2 tai dar labiau užgaidina tą visą dalyką. Bet BMW to patys nedaro. Ne. Nu, tai... jie viską preciziškai bando, nuralo šikna, bet... Taip, kaip stage 2 nuralo, kad nahui. Tai viskas teisingai, tai aš ir sakau, aš, tu kai manęs paklausiai dėl mano mašinos, kada bus stage 2, aš sakau, aš nežinau, nes aš realiai kol kas tai kaifuoju. Nes aš važinėjęs su stage 2, ta prasme, S55 variklių, nu ant M4. Bet, nu, ten kaifuoji nuo performanso tiesiojui, bet... Nu, ten, jinai realiai tave nori visą laiką nužudyti, ypač posūkių metu. Va, čia yra, čia emocija. Nu, bet tu su... nu, ką žinau, nu, ne visi nori mirti. Tai nespaus, bijok suka spaus, aš bijojau spaus gazą. Tai tu su mano bijojai spaus. Taip. Tai tu su M2 ne tai, kad bijotum, o bijotum, bet atikų buvo. Su M ko? Su M4 turiu minėti. Nu, su stage 2, nesvarbu, ar mano būtų, nu, taip. Va, jinai... Ne, nu, aš čia kaifuoju. Aš čia caras. Aš čia kaifuoju. O M... Va, šitą mašiną galima duoti ir jaunimui labiau. Vieną jau, bet papasakojom, davėm jaunimui. Jinai nėra tokia pavojinga. Afigenai, aš kaifuoju. Taip, jinai nėra fantastiškai greita, bet aš kaifuoju. Bet kaip stabdžiai pasverti. Kosmosas. Va, vaga. Žiauriai patinka. Žiauriai. Prasme, čia tik dar kartą man įrodo, ta prasme, kad ne viskas yra esmė tiesiojų performances. Ir čia jau yra akmuo į Audi daržą. Tarsi, nes nebūtina turėti šitų karklių, kad kaifanuti. Tarsi, ten irgi yra kaifas, bet jis yra kitoks. Dėl to ir yra tas debiliškas karas tarp BMW ir Audi fanų. Nes jie niekaip negali suprasti, vieni kaifuoja nuo valdymo tiesiojo, kiti kaifuoja nuo valdymo. Ir vieni sako, kad vieni dalbajobai, kiti, kad kiti dalbajobai. Bet realiai tai gali kaifuoti ir nuo vieno, ir nuo kito. O čia yra vienis šitos mašinas. Gerai, ką galima su juo padaryti? Maksą? Su competitionu? Ne, kodėl su competitionu? Važiuojam su M2, tai ir kalbam apie M2. Ne, tai... aš kitą klausimą po to turėsiu. Ką M2 competition, ką galima padaryti su stage 2? Ta pati, ką su M3 ar M4, koks skirtumas. Ten ta pati bazė, visiškai. Tas pats variklis, tas pats kompas, viskas tas pats, ta prasme. Copy paste. Tai atsakymas į tavo klausimą, jeigu apsiribuojama... Čia karočia taip yra. Čia realiai yra... Nu taip, kažkur tai turbūt apie 410, aš taip įsivaizduoju arklių. Nu, įdėjus downpipe, ten tarampairam, nu gal 420. Taip. Nu, aš apie 9.8 benzą vis laik kalbu, nes ten jau paskui, kur prasideda ten, nu, karočia. Metanoliai, ten, nežinau, 102 kūras ir ten dar kažkas ir dar kažkas, tai ten, nu, labai plati bus tema, čia diskutuoti galima valandų valandas, to nereikia visiškai. Bet realiai, žinok, aš negaidinčiau šitos mašinos. Nu, aš realiai kaifuočiau nuo jos galios pateikimo. Jinai ir su 400 arklių nebus, kad oha, pizda, tu ką, labai pajausi? 307, kam bus 400. Nu, nebus kažkokio posūkio. RS3? Ką RS3? Duotų išikną visur. Posūkiuose duotų, trasoje duotų, tiesiojai duotų, visur. Nu, aš taip negaliu teikti, ta prasme, kad tiesiojai duotų, tai aišku, bet kad, ta prasme, trasoje duotų. Ne, man reikia pravažiuoti, suprasti. Prasme, nu, o jinai taip neįsibėgėja, kad tu į posūkį įeini šiek tiek lėčiau ir po to varai dugną ir jinai įsibėgėjimą achujeną turi. O RS3 bizda kokį turi. Turi. Ir šitą turi. Nu, jam, kuročiai, moka babkės, aš nežinau ir aš negaunu dalies tų pinigų. Va čia kaip yra didžiausias mūsų konfliktas. Neužnešė. Tai ir neturėjau užnešti. Čia yra M-klasės. Pramokėsas, blėt, tas drivas. Bet va čia yra kaifas.
tą patį padarys 235. Ne. Padarys. Ne. Hebra, kas turi 235 arba 240, parašykit. Sustatysim. Ką tu sustatysi? Vėl pamatuosi tiesiai? Aišku, dar kartą sakau. Pagal pojūčius gausi tą patį. Nu, aš nenoriu ginčytis, ta prasme, nes čia bevertis ginčas iš tikrųjų yra, bet ne, čia jau, čia yra, aš galiu to pasakyti, čia yra pilnavertis M automobilis. Taip, jis yra lėtesnis negu M3, negu M4, taip, jis yra lėtesnis, bet ir jis teikia mažiau kaifų dėl to? Ne. Nu, ne mažiau, jis kaifų man teikia. Ne, nu gerai, aš gerai, dabar taip, jeigu rimtai, visai iki galo. Man šiek tiek per minkšta pakaba. Ta prasme, man norisi, jinai supranti, kaip padaryta, bet tu jau sakai, neužnešė, o mano jau būtų skersai jūs tenai. Taip. Ar žinai, kodėl? Pas mane pakaba labai kieta ir gaunasi, kad jinai, ta prasme, ta riba... Stokinė. Jo, nu, pas mane ne, nu, pas mane karšeras spiroklės, jinai žemė. ir standesnė dėl to. Bet čia, supranti, nebus taip, pas mane, žinai, kaip bus, tu važiuoji, karočiai, ir jinai kimba ir staiga pys, blėt, ir jos nėra. Ta prasme, tu nejauti ribos, o čia, kadangi jinai yra minkštesnė, ta prasme, tu jauti ribą, jinai lietai slyst pradės. Ta prasme, tu nurausi, bet nebus su tokio pys ir nėra, ta prasme, supranti? Ir ne tik dėl pakabos, ir dėl galios pateikimų. Taip, okei, jeigu apsukas laikai ir pas mane ten 4, tarkim, tūkstančiai ir daugiau, tai pas mane irgi nėra to spūlo, jinai tobulai važiuoja, viskas gerai, bet va, ta vieta, kur turbinos užpučia, tai yra tas nurovimas, o čia nėra. Kas sakau, nu, jisai, tai yra skirtingai pateikia tą galę, tos galios yra ženkliai mažiau, bet jinai teikia kaifą. Man patinka šitą mašiną, realiai patinka, tikrai patinka. Tai prasme, yra prie kodą į batsą, tai pirmas dalykas, man šiek tiek per lengvas vairas ir per mažai informatyvus, norėtųsi labiau direct. Nu čia jau problema, aišku, yra elektrinės vairo kolonėlės ir aš beveik, nu, 99,9% esu tikras, kad čia galima tą patį padaryti bairį su GTS nustatymais, 100%, bus ta pati tikrai vairo kolonėlė, kaip M3 ar M4, ką reiškia, tu gali pasigerinti tą filą. Stabdžiai tobuli, pakaba man, pripratusiam prie savo pakabos, čia yra minkštoka, bet jinai, sakau, jinai suteikia saugumo, ta prasme, nebus to netikėtų nurovimo, todėl kaifuot tas netrukdo. Taip aš važiuosiu, aišku, su savo mašiną greičiau, visur kur, bet aš sakau, ne visą laiką tas laikas ar tas greitis, tu jo nematai, tau šiaip pohui ant kiek tu važiuoji, tu arba kaifuoji, arba nekaifuoji. Nuliovas šitas automobilis arba 3 metų senumo M4? Ta pati suma, įsivaizduok pinigų. Stok. Tu manęs dabar klausi? Taip. Vienareikšmiškai M4. Viso, atsakymas duotas. Taip, duotas. Testas kupas, svoris tas pats, vietos šešių dalykų. Ir aš tau atsakau, kodėl? Nu? Todėl, kad, ta prasme, man M4 gražesnis. Jo. Ne, nu tai čia mano pagrindinis būtų tavo atsakymas. Ir viskas? Ne. Blėtsu. Man... Ne, dar ne viskas. Prisipažinkit, kurio kiek jie mokat. Ne, dar ne viskas. Iš tikrųjų... Avansą tik pabėdė. Jo, dar ne viskas. Iš tikrųjų dar... Nu, blėt, nu ką man daryti, reikia pasakyti. Nu, iš tikrųjų taip, man trūksta šiek tiek valdymo. Man trūksta. Bet tai, ta prasme, blėt, nu, okei. Aš kokie... 7 metai turbūt nevažinėjau su silpnesnė mašina negu 400 arklių. Tai taip, man aišku, kad trūksta. Nes aš pripratęs prie didesnės galios, bet jeigu tu čia persėsi, pavyzdžiui, nuo, blėt, nežinau, nuo 330 BMW, nu, kaip pavyzdys, arba nuo ten kokio 228, tai čia pizda bus performances. Tursne, nu,
Viskas tikrai čia yra labai, labai gerai. Labai gerai. M automobiliai yra civiliniai ar ne? Tai aišku, kad taip. Nu, blemba. Nu, suktas klausimas. Nu, ką reiškia civiliniai? Paprastam žmogu ar ne? Taip, žiūrint kurį klasę. Nu, šiaip taip. M3, M4, paprastam žmogu. Nu, jis kasdienai skirtas į darbo važinę, taip, realiai. Ir reikalų esant nuvažiuoti į treką ir paštampuot gerus ratus. Pakaifanuoti. Čiagi ne koks nors ten M4 GT su lankais, bled, kur ten su koilais iš gamyklos išeina. Čia normali mašina. Nu, ką su jo diskomfortas važiuot? Nu, kuo jinai blogiau negu paprastas antrukas? Tai, tai tiesiog turi būti 2.35 arba 2.40 vanintis, neim to. Kodėl? Todėl, kad jinai neduoda emocijų. Jinai nenori tas nužudyti. Taigi aš ir sakau, jam filosofija ne apie nužudimą yra. Bet visi automobiliai apart šito ir turbūt apie... Apart 1M buvo apie tai. Ne apie tai filosofija, bet jeigu ką labai nori nužudyti, tai provokuoja. Supranti? Gerai, žiūrėk, aš to taip pasakysiu. E92 M3, jisai tikrai nelabiau buvo nusiteikęs tave nužudyti negu šitą mašiną. Pasisukimo momentų nikoje nėra. Nes nužudyti tave nori sukimo momentas, realiai. Tu prasme, jisai nuraudinėja ratus. O žūsi tu kada? Tada, kada ratus galimus nurauna. Neprognozuojamai. Nu, pamandyk čia nuraut. Ne, tu dabar? Ne, tu dabar aš nenurausiu, pas jie jėgos neužteks. Raudam ratus. Tu žūtą prasme nori? Aš ne. Pojūčių, ne tie pojūčiai. Pojūčiai čia yra fantastiški. Vis dar sėdė į emkę savo, kiekvieną kartą? Taip. Adrenalinas šiek tiek kyla? Man visą laiką kyla adrenalinas, kai aš važinėjus emkę. Iš šitą išsėsto? Iš šitą irgi. Ne, nu blemba, nu tai vadimai, nu ką? Parduotas. Nu, kaip tas esi. Nei manęs kas perka, nei kas parduoda, ne šalavokį kokią, ta prasme, nu... Realiai, ta prasme, nu, aš negaliu pizdėlį, nu, ta prasme, nu, man patinka. Gerai. Man patinka. Ta prasme, gerai, tu važiavai, blėt, su šitu, su Porsche. Su CTB tuo, ne? Ten 300 arklių buvo. Taip. Nekaifavai? Va ten, taip. Apie ką kalba? Bet jinai lėtesnė. Jinai nori tave nužudyti. Va, ten, o, blėt, užnešta tą šikną, nuraut vapščiai, nėra ką veikti ten buvo. Garsas kitoks. Nu, aš kai, okay, jinai dvi vietė buvo mažesnė, ten ir svoris buvo mažesnis. Bet ten buvo kiek, 2 litrai? Skambėjo geriau? Stokas. Nu, prieš gal, šitą gerai, stoką, tu gerai, turbūt geriau. Gerai, gerai. Pinigais gal. Tas pats kainuoja. Bet čia tu turi pilną vertį automobilį keturvietį. Nu, vienintelis. Ne, nu, žinau, bet man patinka šitą mašiną. Realiai. Aš nesakau, kad ten gavno. Čia tu pažiūrėk, kaip jinai kimba. Čia ne M. M. Čia 2.35. Nu. Arba 2.35 tada atakuoja gavno jau, blėt, kad turbūt... Wow. Nebent taip tada. Nu, gerai. Kitaip paklausiu tada aš tavęs. Kas tau čia yra chujaviau negu pas mane? Valo nėra, nebijau spausti dugno. Nenurauna šiknos. Vien pliusai. Prognozuojam. Vien pliusai. Kam? Jeigu aš norėčiau tokių pliusų, aš nepirčiau M. Aš ir neperku. Aš kasdieniam nenoriu automobilių. Aš nu. galėčiau įsigyti senesnį kokį M3, nu, pavyzdžiui, E2 ir važinėti, bet aš to nenoriu. Kodėl? Nes per daug visko. Aptarnavimas man brangesnis bus ir taip toliau. A, nu, tai čia jau ką, aš tu klausimas, aš apie emociją kalbu. Nu, pavyzdžiui, ko šitą mašiną, nu, yra blogai kasdienai. Nu, man... Nesuprantu aš. Gerai, kad super kasdien automobilis. Nu, o ką, tu trekant nuvažiavęs nekaifanioš? Ne, M2. Blemba, nu man taip, nu, man labai patinka. Kur valas? Čia? Nėra. Aš nepasakyčiau, kad pagal garsą, kad tai yra 3 litrų variklis. 2 litrai max. Nežinau. Nežinau, kas tau čia pramokėjo Audi? Sekantis automobilis testui bus Audi TTRS. O, gerai, įdomu. Ne, nu, tai prasme, viskas čia yra ahujenai, hebra. Jeigu turi tiek pinigų, esat jaunas, ta prasme, tikrai pirkit. Pirkit naudotą M4 arba bokserį. Bokseris suteiks tiek emocijų, ypač kai ten pasuka gerai, žiūrėk. Į Sport Plus. Ašgi tau sakiau, kad jeigu aš kada nors išduosiu šitą markę, kurią žiauriai myliu, tai bus tik Porsche. Nu, aš taip sakiau, neveltų. Ir jeigu pažiūrėt, pavyzdžiui, M savininkų formus visus panagrinėt, tai visi, kas persidė į kitą markę, tai turbūt 90% į Porsche. Poimkit. Gerai, aš žinau, kad yra tvarkomas vienas ar trečias, bet labai pizdės, kaip noriu atsisėsti ir pasižiūrėti.
Būtų geriausia, aišku, stokais nuo pradžio atsisės pasižiūrėti, nu ir po to, ką jis ten pribūrus. Nes pribūrus, kiek ten, 4 sekundžių išėjo, nu ten... Ne, tai ten būrt gali ką nori. Nu tai ką tu patirsi? Tu patirsi tą patį kaip su R7. Nu įdomu su stoku. Apie valinimo kalbu. Bet jo, nu ta prasme, ta pati klasė. Su šitą lyginį? Nu. Taip, taip. Čia tu negali sakyti, kad R3 stokas realizuoja geriau, nes tai quattro. Šitą irgi realizuoja gerai. Beje, padarykimus, launch controlas yra? Nes jeigu ir tą vaipilinį, tai čia visiškai pederastai tada BMW. Yra. Geras šuolis, antra gera, trečia pizda, sduvaitsa. Ne. Sduvaitsa. Ne, žiūrėk, sduvaitsa. Aš perjungiu pavarą. Aš pats perjungiu pavarą. Anksčiau negu reikia? Taip. Tai kokio bybio? Todėl, kad pamiršau, kad čia launch controlas, tai nereikia junginę pavarų. A, biškai užkaito dėžė. Nu gerai, biškai pavažiuosim tada, dabar neduoda. Ir dragi, pajunkim. Va. Nu. Aš supratau, visu. Ką? Man jeigu nesikasa ir man jeigu neneša šiknos, aš man puhu, aš nejaučiu adrenalino. Dabar pajutėjai? Taip. Tai kad čia nieko nebuvo. Bet čiut-čiut buvo, vis vien. Nu. Va. Reiškia, supratau. Nu, bet po sukiukė, tai stovi užtikrinti. Čia be kalbų. Jaučiasi, kad emkė. Bet jinai... Bet minkšta. Jinai santykinai minkšta, taip. Bet jinai, nu, dėl to sakau, jinai dėl to yra prognozuojama. Būtų viskas... Supranti, ką duoda tas dalykas, tas minkštumas. Tu bijai dar greičiau važiuot, bet tu tuo pačiu ir nu, sumažini riziką, kad išsitaškysi. Bet būtų gerai, kad jinai susimtų, kada perjungi tą. Čia beje, netgi ne režimas vadinasi. Čia vadinasi sport ir sportinius režimas, ane? Nu taip, va čia yra toks biškikas įčiokas. Aš ir sakiau, kad va tas biški užnisa, iš tikrųjų, kad nu, nėra... Vo. Va. Vo, čia yra gerai. Čia L. Su paprasta nebūtų to. Aš bandau lyginti, kas būtų, ką aš gaučiu su 235 ir ką aš gausiu su M. Va. Pliusas. Ne, tai aš tau atsakysiu, tu nori, kad važiuot raižytą vietovę, ta prasme, ir pajaust kažkokią tai bedugnę skirtumo tarp, sakykime, M2 ir, nu, nežinau, M235. Taip. Tu nepajausi, tu pajausi tada, kada tu važiuosi trekę, tu pajausi, kad pa šitą stabdžiai po 10 ratų nedings, tu pajausi, kad iš posūkio išvažiuoji žymiai greičiau dėl blokuoto difo, tu pajausi, kad tu į tą patį posūkį greičiau įvažiuoji dėl sandesnės pakabos. Tu pasakai, kad M automobiliai yra civiliniai. Civiliai nevažinėja trasose. Sportiniai. Kodėl nevažinėja? Važinėja. Nu, procentaliai labai mažai žmonių. Blet, beveik visi M savininkai važiuoja į trekdėjus. Nu, ta prasme, nu ne visi, aišku. Nu ne visi, bet ypač, kas perka tokio, nu, tokio dydžio M klasės automobilius kaip M2, nu, ta prasme, aš tai neįsivaizduoju. Jeigu aš pirčiau M2, blet, aš paliubomu su ją važiuočiau į treką. Nes ten ir yra jos kaifas, nes jis nėra plentinė mašina, jis dėl to nedaro įspūdžio tau tiesiojai performansų, nes nu, jis ne tam skirta, jis skirta valdymui ir nu to kaifuot. O ką tu čia plėtų padarėti? Tad stangrinkit ją, jeigu jis skirta... Tai stangrinkit? O kas draudžia? Daryk. Aš pavyzdžiui, esu baltarankės, aš nusipirkau, sumokėjau, kiek ten norėjo. No. 7 gabalų beveik. No. Duokit man iš karto, kad aš atreką nuvažiuočiau ir aš kaip bananas nesijaučiu. Duokit tokį, kad aš paspaudžiau Sport Plus, kad jis susimtų taip, kad jo optimat būtų. Tu čia jauti banano efektą? Ne, nu, trekia tai taip, aš manau, bus. Ne, nu ką, nu... Ne, Mustangas, be abejo, Mustangas čia pirmenybė, tokia šūdo... Čia, aš sakau, čia esmė yra labai paprasta. Tu turi kaifuot nuo šitos mašinos valdymą. Arba tu nuo jo kaifuoji, arba ne. Tavo, pavyzdžiui, aš kaip supratau, nelabai. Yeah, nu, tai, bet tu ir nesi targetas BMW šiuo atveju. Nu, jie ir nesiorientuoja į tave. Bet jeigu tau yra, pavyzdžiui, tai nežinau. Nu, jaunas tu esi. Tu mėgsti nuvažiuot, sakykime, į trasą. Prasinešti. Tu jaunas esi ir tu nenori, nemėgsti į trasą prasinešti. Bet M-ke vairuoja jau kiek metų, virš 10 metų. Prie ko čia? Ką reiškia nenori? Nu, tu jų targetas. Nu, M padalinio targetas. Tai net, aš girdžiu, aš dabar apie M2 kalbu. Ai. Apie mažą mašinytę. Ašgi tau sakiau, aš kalbu apie tokius pezunės sąmonės, kaip ten praktiškumas pasiimkė. Nu, sakiau, kad man patinka, kad jinai 4 durų, nes iš dalies jinai, nu, ir patogiai yra, ta prasme, kad gali atsisėst. Tai, nu, ne apie tai reikia galvoti, ta prasme, perkant M. Bet tai, ta prasme, M3, jinai ir
mano atveju jinai yra nuženkliai didesnė, ta prasme, jinai ženkliai greitesnė tiesiojo yra ir posūkis jinai greitesnė bus šitą. Bet pas mane, nu, nėra jau stokas, jinai visiškas. Aišku, kad posūkiuose, aš manau, M3 stokinė apdėtų šitą. Nu, vat reiktų pažiūrėti kokį, pavyzdžiui, Nürburgringo ringo laiką, aišku, kad aš manau, šitą bus lėtesnė. Dėl paprastos priežasties, jinai tiesiog yra silpnesnė gerokai. Bet aš sakau, nu, nesusiveda kaifas į greitį, tiesiogiai. Nesusiveda. Nesusiveda. Ką? Nesusiveda. Nu, nesusiveda. Nu, tai nekaifuoju. Visio. Nu, tai va, tokios išvados. Aš kaifuoju. Ta prasme, aš suprantu, kam pirkti tokią mašiną. Bet nepirčiau. Kur, nupirčiau mėnesį ir priduočiau 2-3-5. Atpiščiau tave kur nors sankryžoje. Ir sakyčiau, nepatinka automobilis, keičiam. Nesupratau. Jeigu tu paimtum M2, aš paimčiau 2-3-5 arba 2-40. Atpiščiau tave tiesiosis tris kartus iš trijų. Ir? Ir parduočiau atgal automobilį. Priduočiau. Ir ką, aš dabar dėl to turėčiau nusižudyti? Aš manau, kad... Vadimai. Vadim, jeigu aš nupirčiau ir mane patvarkytų... Tu nusipirki tokią mašiną ir teigi man dabar, kad tu nesurasi 3 štukų eurų rimtesniai turbinai? O, nu tai prasidė. Ne, tai palauk. Nu, gerai, tai 240 savininkai irgi suras rimtesniai turbinai. Ne, tai viskas tvarkuoji. Ne, bet aš tiesiog... Bet tu, ne, tu daug ko negausi pirkdamas... Blet, aš visą laidą skiriau paaiškinti skirtumus. Tarp, pavyzdžiui, M3 ir 335. Blet, čia yra skirtingos mašinos, hebra, nepainiokit. Neklausykit jo, jisai nusišneka totaliai. Ta prasme, čia viskas aš skiriasi. Aš noriu, kad jos skirtųsi dar labiau, o ne tiek, kiek dabar. Dabar va, čiut-čiut skirtumas. Ką tu vertini? Tu vertini performance tiesiojai. Ne tik. Nu kaip, ne, tu taip, nu. M-ke turi užnešti. Kada tu vairavai M235? Niekada. Nu tai, blėt. Pagal skaičius, pagal galingumą, pagal nuo 0 iki 100. Ir aš, ir plius, jinai nehujienai standi, tu pats sakai, ir aš jaučiu. Jinai standi, jinai nėra hujienai kieta. Jinai suveršta, aš jaučiu, kad jinai monolitas yra, ta prasme, viskas yra gerai. Ta prasme, jai trūksta, sakykime, standesnių spiruoklių. Žemesnės gal pakabos, bet tai yra labai lengvai ir pigiai dadirbama. Nu, ta prasme, BMW giblet ją išleidžia, tai važinėt gatvėmis. Nu, nenori visi blet kratytis kaip dalbajobai, kaip aš darau. Nu, nenori, supranti, žmonės nori kažkokį tai dar turėti dalį komforto. O čia tai pas tave jungiu komfortą ir vapščiai paprastas automobilis. Nu, blėt, ten tas paprastas automobilis komfortai yra kietesnis negu šita dabar. Nepasakyčiau. Nu, aš tau pasakyčiau. Patikėk manim, aš jau nuvažiavau ne štuką ir ne 5 km. Kročiai, nevadinkit tam automobilis daugiau, nedarykit to. Arba competitionas, o tai įdomu būtų pasižiūrėti competitionas. Tai competitionas, aišku, bus nu, viskas geriau. O trečias tenais M2. Marketologai, nori babkių. Visą, daugiau nematau, kodėl. Tas pas kaip Mercedes nori babkių darydamas GLC, GLE, GLA, GGL. Vienu žodžiu, kročiai, hebra, neklausykit jo, čia yra ahujena mašina, kas galit pirkit. Nu, ne M. Ne? M. BMW M2 yra tarsi 16-metė, simpatiška, dar netokia figūringa, bet jau norinti būti 18 arba 19 metų gražia mergina. Jei trūksta sporto ir šiek tiek žinių išprusimo. BMW M2 išprusimas ir sportas yra nekas kita kaip competition modelis. BMW M2 ne competition, tikrai geras automobilis, bet tai tiesiog nėra M.
Mano manimo, šis būtent modelis turėjo vadintis tiesiog BMW M235i ir viskas. Competition modelis jau turi tikrą širdį, tikrą BMW M variklį. Ir tas jau variklis su tuo automobiliu, su tuo kėbalu turi būti BMW M2. Draugai, kaip matot, kiekvieną kartą su kiekviena automobilio apžvalga mūsų kortelė, kokybės kortelė vis kyla aukštyn, aukštyn ir aukštyn. Žiūrėkit, kiek darbo yra įdėta į šį video. Mano visos dienos darbas, Nerijaus keletą valandų, operatorius, montuotojas, drono pilotas, fotografas, kūras, kitos sąnaudos. Ką aš turiu omeny? Draugai, jeigu jūs ir toliau norit matyti nepriklausomus test drive'us, tai yra video, kur mes išsakom savo tikrą nuomonę, kur mums neduoda automobilių auto dealer ir nesako, nesakyk apie tai, paminė, kad tai yra gerai, neminė, kas yra blogai. Jeigu jūs ir toliau norit matyti mūsų nepriklausomus test drive'us, aš kviečiu ir skatinu jūs tiesiog užėti į mūsų Patreoną ir paremti, kiek jūs norėtumėt. Tai gali būti 1 euros, tai gali būti 10 eurų, gali būti ir daugiau. Visos sąlygos yra video aprašyme. Būsiu dėkingas už kiekvieną jūsų paremtą eurą, kuris bus skirtas naujiems Real Test Drive'ams. Iki.